Eihau! Sveiki, kolegučiai. Tai po savo sezono atidarymo išvykos prie ežero pasižymėjom porą dalykų, kuriuos reikia patobulinti po žiemos. Pavyzdžiui, kadangi medis jau toks dalykas yra vaikštantis, tai jisai tą ir padarė per žiemą. Tai pavyzdžiui, porai vietų nebesusieina magnetukai spintelių uždarimo ir spintelės tiesiog nebesilaiko. Va, pavyzdžiui, šitos spintos. Va. Spaudi ir atsikabina tiesiog, nes nebe toj pačioj vietoj čia magnetukas. Tada, pakeitus sėdynės, reikia mums truputėlį kitokių užvalkalų. Tai reiks pasieškoti, pasimatuosim, pasižiūrėsim, iš kur mes galim juos užsisakyti. Truputėlį viena sėdynė tokia parūdijusi pagrindas, tai biški reikia gal pašveisti, patepti ko nors ir gal padažyti, čia žiūrėsim. Toks nebūtinas dalykas. Mumis šitas daiktas tiesiog jau yra užknisęs negyvai. Mes vis jo nesiryžtam nukirpt, nes kažkokie ten čia, nu kaip ir šito nereikia, bet kažkokie ten laidukai nueina mėlyni, geltoni, nežinau iš vis net kas. Mes jį tiesiog laikėm įgrūdę į tą spintelę, bet jau tiesiog vis laikai maišosi jisai bele kaip, jokios funkcijos jis netlieka ir tiesiog galvojom šiandien paimti ir nukirpti. Bet biškį baisu vis tiek. Tai gal vėl nekirpsim, aš tiesiog nežinau. Aš bandžiau googlinti, tai nelabai kas yra. Aišku, čia tipo kaip ir telefonas kažkoksai, va, senas Nokia kažkoks gal dėdavos. Šiaip, jeigu žinot tiksliai, kas čia yra, tai parašykite, please. Mums kažkaip vis tos va šitos durelės braukosi va per parketą ir galvoju, kodėl jos braukos, reikia turbūt nuimti, pašlifuoti biškį apačią ir uždėti vėl. Ir taip žiūri jau kur čia nusukinėti, žiūri taigi po vieną varžtą prisukta tik tais, kažkas pamiršo, kas suko. Tai reikia tiesiog antrą varžtą prisukti ir jos nebekris. Nu va, realiai, šiandienos darbai baigti. Tik tais biškį jau tingim šitą tvarkyti. Čia reikia tiesiog vat, su šitais tokiais lansuktuko dedas metalais pašveisti. Ir manau, kad čia labai paviršinės tos rūdys, tai nusišveis uždažyti tada galima. Bet jau šiandien biškį tingim. Tai šitas darbas gal liks kitam kartui. O šiandien papasakosim realiai santrauką, kiek visas mikras kainavo. Čia turbūt laukiamiausias visų video ir informacija šita. Tai žiūrėkit toliau. Taigi, belekuki turi ilgą sąrašą per visą ragelį ir tai dar jaučiu pametę mes kokį gal, nu, plius minus 100 eurų, tai būsim tikrai Nu, pametę. kokius du Nu, šimtelius, sakai. 100-200 eurų turbūt būsim pametę iš viso šito sąrašo, bet šiaip jisai labai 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 detalus, aš labai stengiausi išlaikyti viską step by step, ką, kiek kur mokėjom. Tai visa mašina, kaip jau minėjom keliose vloguose, kainavo 3000 eurų. 200 eurų mes sumokėjom už pirmą registraciją, tai jau 3200 vien mūsų visa brangioji, tikrai nesu nepapuvusi ir tikrai nepagedusi. Ne, čia viskas gerai. Viskas gerai su ja. Vien 3200. Sakai, tikrai nepapuvusi, tikrai 3, nepagedusi. 3200 už šitą nematytą grožį ir Aha, lygumą, be taip. jokių Be brūžių ir įlenkimų, įlenkimų. dėžių Nieko, ir nieko. rūdžių. Kai labai gera kaina. Ne, šiaip tai tikrai normali kaina buvo. Antras labai didelis dalykas, tai buvo visas tvarkymas po apačią.
visko, kas yra papačia. Remontas, tepalai, diržai, bla bla bla, dugno skylės, ai, suvirinimas. Skylės visos apačioj buvo. Galit pažiūrėti, man atrodo, kad antras gal blogas, jo, kur ten 20 skylių ar 13, kažkas tokis tiek skylių tiesiog buvo dugne. Dugne užvarėm. Mhm. Tai visas tas tvarkymas ir skylės, ir jų užtaisimas mums kainavo 603 eurų. Daugokai, bet kaip sakant, nori važiuoti, tai mokėk. Tas labai brangus pirkinys yra viskas, kas stovi čia. Akumas, inverteris, saugiklių dėžė mums kartu sudėjus kainavo 5,500. Akumas tai, koks? Akumas arklinis. Ne. Kombaininis. Kombaininis, kaip jo, sako didelė myga. Labai plačiai galit pamatyti irgi vlogose, kur rengia dėdė remingai jūs mums elektrą, tai be žodžių pakrovėjas, akumas inverteris 550 eurų, elektros užtenka 2 dienas, tai manau investicija nebloga. Tada stoglangis, mūsų puikus stoglangis, palipkite, parodykite. Ir iš viršaus parodykite. Stoglangis kainavo mum 83 eurus plus hermetikas, nu tai realiai 100 eurų stoglangis. Taip. Tada žinote dar ką? Nu. Tai va, tada labai dideli mokėjimai atsiranda iš viso šiltinimo, apdailos ir visokių kitokių darbų. Tai šiltinimas mikro, ten visos tos plevelės, ten folijos ir visa kita, visos lentelės, lentelių dažai, su parketu taip ir dar čia šiltinimų parketu ir visa kita, kainavo 800 eurų. Visas šitas metis. Čia dabar aš labai tiksliai nepasakysiu, ką step by step, kaip čia, kaip dėjom, čia buvo ir putos ir visa kita, bet žodžiu, galit pažiūrėti viską vėlgi vloge, va čia va, mes jį pridėsim jum. Už jau grinai baldus, už pradedant nuo rankenėlių, metaliukų, iki durelių, vyrių, varšių, taip toliau. Taip pat visas lovos mechanizmas ir visi dažai, grinai baldų jau, su kriauklė ir visais įrengimais, mums kainavo 600 eurų. 1400 kainavo visas vidus nuo lempučių, metaliukų, iki visko. Pilnai? Taip. Tai žodžiu, į vidaus tą pusantro 1400, kur sakiau, mes realiai įskaičiavom viską, nu tipo va, nuo pradedant nuo siurblių, iki šaldytuvų, iki va, kėdučių, kėdės, dekatlono, stalai, kojos, visa kita. Čia įskaičiavom į tą pusantro, ar kiek ten, 1400 vidaus kainą, tipo va, lemputės, papuošimai, whatever, nu žodžiu, viskas tiesiog. Tai pagalvojus apie visas tas smulkmenas, gal ir netrodo tiek daug, galiausiai. Turėjom dar vieną didesnį remontą, kur jau lindo biški meistriukas į vidų, į visus ten kitus likusius dalykėlius prieš mūsų pirmąją kelionę į Kroatiją. Tai kainavo 490 eurų. Tada 150 kainavo mūsų kategorijos keitimas. Tai visa mikriuka iš keleivinės paskirties. Pakeitėm į būtent gyvenamosios paskirties automobilį. Irgi viską pasakojom savo vlogę, pridėsime jums nuorodą. Žodžiu, pamiršau pasakyti, dabar čia sąrašas, matot mano pasiklydęs biški. Tai 500, bet tam buvo tik inverteris su akumu, o pakrovėjas dar 90 atrašaus. Tai va, tai gaunasi 640 visas šitas. Tai. Pristatyk dar šitus labai žavingus. Ne, iš vidaus tai nerodom jėda. Parodom. Ne. Nu, parodai. Žodžiu, tada mes buvom pasidarysios rankų darbo žavingus keleivinių langų uždangalus. Nes mes, žodžiu, neradom, čia palaukmės prie Prancūziją, nes, sakom, labai reikėjo greitai ir mes turėjom išvažiuoti ant dienų grinai, ten rytoj ar poryt, ir fizinėse parduotuvėse grinai niekur nebuvo, buvo tik užsisakyti. Tai mes... Ilgai lauk reikėjo. Jo, tai mes va su Gabrė sukomponavom, iš žiūrėkite, iš išorės visai nieko. Gerai atrodo, na. Bet iš vidaus jau čia yra ne jūsų reikalas. Iš vidaus, kaip atrodo, tai čia jau grinai mūsų reikalas. Čia buvo po du, va, tokie keturi iš viso. Tai vieną žodžiu panaudojam ant... O ką, iš kur čia tą plevelę mes jėjom? Ką aš žinau dabar jau?
Dar kažkoks. Ai, priekinis tas dangalas buvo. Vieną didelį tą priekinį turėjom tokį nepasiteisinusi. Jį sukarpėm. Tai žodžiu, šitas ir iš vieno išrovėm tuos, nu čia, tiesiog, aišku, lipneškės dalykai. Palaukit, palaukit, prašau nesijuokt. Mums puikiai tarnavo Prancūzijai prie šitą kelionę. Dabar ateinančiai įsigysime, kaip sakant, padorius jau. Aš tai nežinau, man tai jo taip gerai tarnauja, kad nežinau, ar verta. Su lipukais viską, va, tik tai... Ai, nu, stipriai netraukit, nes gali irgi būti kažkas neraunam. Negero. Yra kaip yra. Ir mes pardavėm savo sėdynių komplektą, kur buvo vidurinės sėdynės, dvi eilės buvo, vidurinės ir galinės sėdynės, tai pardavėm už 200 viso mikro kainą, kurią mato čia į dienai. Su viskuo nuo A iki Z. Be vieno, aišku, dantelio. Be vieno dantelio, kurio ieškom po visą Lietuvą šiaip. Ir dar reikia, šiaip dar reikia jį perdažyti. Nu, jis vis tiek biški baisesnis yra. Bet mes jį mylim tokiu, kokiai jis yra. Šiai dienai mikro kaina atsistoja ant ties 6 300 eurų. Ar tai yra pigiausias kemperis Lietuvoj? Bet mum, kaip sakant, visko jame užtenka. Vienintelis dalykas, kas mane baisiai siutina, tai yra pompa vandens šita. Tai yra šita. Pademonstruosiu va tokia. Tai šitą dar noriu pakeisti, bet šiaip tai yra geriausias. Tai, ką aš norėjau pasiekti, tai, ką mes planavom pasiekti, mūsų biudžetas buvo 8000, tai mes sutilpom į 6. Ir jūs galite keliauti po Europą su Volkswagen 4. Tai, kaip matot, jau krapštomės biškai prie mikro šį beitą. Ir tas reiškia, surprizas, kad realiai išvažiuojam į kelionę jau greitų metu. Tai data nustatyta, vieta, šalis nuspręsta, maršrutą netgi esu suplanavusi, kas yra ekstra nebūdinga mums, nes viską sugalvojam maždaug dieną prieš. Dar mes jums nesakysim kur. Tai bus, aišku, savaitės dviejų bėgi. Tai kas dar nesubscribinat, pasubscribinkit, įsijungi notifikationus ir laukit kito vlogo. Ir? Nu. Paskutinis variantas, ką norėjau pasakyti, kaip matot, mikras nėra brangus. Viskas yra įmanoma, 6000 eurų, ta prasme, gazdino mane visą laiką, visos grupės ir visi kemperistai, kad nu be 15, be 20 neįmanoma net apskritai galvoti apie kažką tokio. Tai aš turiu pasakyti, taip, mes tu yra tų trūkumų ir galėtų visą laiką, visada galėtų būti kažkas geriau. Tai jeigu jūs norite, įsirenkite ir važiuokite. Ir viso gero. Toks linkėjimas mūsų jums. Bye. Bye.